Sibet lažybos. Sibet lažybos. Sibet lažybos. Generalinis laidos remėjas Dur Dental. Labai diena, gerbimieji sveikatos draugai. Šiandien pasaulinė arbatos diena. Arbatos gerime daug ir noriai. Ir todėl, kad skanu, ir todėl, kad sveika. Ji ir apsaugo mus nuo ligų, ir padeda ligas įveikti, ir stiprina mūsų imuninę sistemą. Štai arbata, kurią labai labai mielai geriu ir aš, ir nebijoju daugelis jūsų sveikatos bičiulių. Citrina, imbieras, medus. Taigi tuos arbatos reikia gerti kuo daugiau, kuo dažniau, nes jis yra tikras imuninės sistemos draugas. O jeigu imuninė sistema yra stipri, jie apsaugo mus nuo daugelio ligų ir nuo tų, apie kurias šiandien kalbėsime laidoje. Taigi, būkime šią valandą kartu. Laidoje matysite, ką žada naujos kartos genetinis vėžio tyrimas. Jeigu sakoma, kad dauguma ligų yra genetinis, tai vėžys yra labai labai genetinė liga. Ar tikrai supratimas apie vyriškumą keičiasi su metais? Gal nuo 40 metų vis labiau pradedi girdėti tam tikrus dalykus. Privalomi vaikų ir suaugusių skiepai. Kodėl jie reikalingi? Iš tikrųjų, didelis yra pacientų srautas šiuo metu. Vien dėl to, kad yra pakilimas sergamumo gripo ir peršalimo infekcijų. Už ką atlikėjas Tano dėkoja pacientų vardu? Aš suradau Polą dėl to, kad aš pats noriu prisidėti prie gerų darbų. Šiomis dienomis ir siunčiame, ir gauname, ir siūsime, ir gausime kalėdinius, naujametinius sveikinimus. Ir visose juose bus sveikatos palinkėjimai. Be abejo, būtų labai labai smagu, kad jie visi išsipildytų. O ar išsipildys ar ne, priklauso nuo daugybės faktorių. Tai ir bakterijos, ir virusai, ir ne visada sveikas gyvenimo būdas, ir netgi genai. Ar norime sužinoti apie tuos genus? Kartais netgi prisibėjome šitų tyrimų, o žinoti reikia, nes laiku nustačius rizikos faktorius turinčius genus, tikslinga pradėti specialią patikrą, suplanuoti stebėseną, siekiant užbėgti už akių ligai, netgi jos išvengti. Apie visą tai labai įdomiame ir labai labai visiems reikalingame reportaže. Mokslo pasiekimų praktinis taikymas įvykdė proveržį vėžio diagnostikos ir gydymo srityse, suteikė vilties, kad netrukus bus galima sėkmingai gydyti daugelį navikų ir kad onkologinė liga taps lėtinė kontroliuojama patologija. Ypatingas vaidmuo aptinkant vėžį, kuriant vaistus ir juos parenkant konkrečiam pacientui, skiriama šiuolaikiniam genetikos mokslui. Lietuvos sveikatos mokslų universiteto genetinės ir molekulinės medicinos klinikos profesorė, mokslų daktarė, onkologijos instituto, onkologijos mokslo laboratorijos vadovė, vyriausiai mokslo darbuotoja gydytoja genetikė Rasa Ugenskienė pastebi, kad onkologiniai susirgimai būna sąlygojami aplinkos veiksnių, bet dažniausiai jie paveldimi. O paveldimumą lemia genų, kuriuos mes gauname iš tėvų, mutacijos. Genai tai yra DNR molekulės nukleotidų seka. Ir tų nukleotidų, galima jūs raidelėm įvardinti, yra 4 A, T ir G ir C. Tai kaip tos raidelės susidėsto, kokia yra jų seka, tai ir yra ta informacija, kuri užkoduoja kitą molekulę, RNR molekulę, o ji savo ruoštų baltymą. Taigi visi pokyčiai DNR molekulėje, jie yra svarbus, jie vadinami mutacijomis ir jie atsispindi baltyme. Iš viso koduojama 20 tūkstančių baltymų ir kai kurie baltymai yra svarbus vėžio įsivystymui. Yra dvi svarbios genų grupės – protonkogenai, kurie mutuoja ir jie aktyvuojasi, vėžio supresoriai, kurie dėl mutacijų inaktyvuojasi. Ir šie genetiniai pokyčiai yra svarbus paveldimo vėžio įsivystymui ir tolimesnei eigai. Tačiau, jeigu kalbėti apie nepaveldimą vėžį, čia yra svarbus aplinkos veiksniai, mutagenai, jie yra fiziniai, cheminiai, biologiniai, ir jie sugeba pažeisti DNR. Jeigu sakoma, kad dauguma ligų yra genetinis, tai vėžys yra labai labai genetinė liga.
Ar organizmas turi paveldėtų pavojingųjų genų, sužinoti padeda įvairūs tarp jų ir patys inovatyviausi tyrimai. Tokius pacientus konsultuoja gydytojai genetikai. Tai pacientai, kurie suserga anksti vėžiu. Anksti tai yra iki 50 metų. Tai yra pacientai taip pat, kuriems yra porinių organų navikai, tai pavyzdžiui, abiejų krūtų. Pacientai, kuriems yra reti navikai, pavyzdžiui, vyrų krūtų vėžys. Arba pacientai, kurie serga keliais onkologiniais susirgimais. Taip pat pacientai, kurių giminėje yra sergančių per kelias kartas, ypač tos pačios lokalizacijos onkologiniais susirgimais. Taip pat, aišku, yra ir daugiau tų indikacijų. Pasak mokslų daktarės Rasos Ugenskienės, informacija apie mutacijas yra naudinga ne tik pačiam pacientui, bet ir jo artimiesiems, ieškant pakitusio geno. Tiesa, iš kraujo mėginio nustačius paveldimo vėžio diagnozę, mutavusių genų pakeisti ir ištaisyti galimybės nėra. Tačiau tokiu atveju pacientui sudaromas individualus jo stebėjimo planas. Nes yra tikimybė, kad jam onkologinis susirgymas gali vystytis ir kitose kūno vietose. Taip pat kai kuriais atvejais yra specifinis gydymas. Pavyzdžiui, nustačius BRCA geno mutacijas yra specifinis gydymas vaistų olaparibu, kuris yra skiriamas recidivuojančiam kiaušidžių vėžiu. Yra ir kitokių genetinių tyrimų, kuomet tyriamas ne paciento kraujas, bet pats navikas. Kai atlikus biopsiją ar paėmus operacinę medžiagą, ieškoma įvairių genų mutacijų baltymuose. Gautus rezultatus tuomet interpretuoja gydytojas onkologas, spręsdamas, koks gydymas labiausiai tiktų pacientui. Dar yra viena tyrimų grupė, kuomet taip pat iš navikinės medžiagos yra atliekamas įsamus genetinis tyrimas. Šie tyrimai yra nekompensuojami ligonių kasų, bet jie taip pat yra prieinami Lietuvos pacientams. Keletas kompanijų siūlo tokius tyrimus, viena iš jų yra Roche kompanija, kurios Foundation One CDX tyrimas skirtas išanalizuoti navike 324 genų, kurie susijęs su karcinogeneze, sekas, taip pat ir dar 36 genų introninės sekas. Šis tyrimas priskiriamas prie plačiai taikomo genetinių tyrimų metodo sekoskaitos, tačiau jis yra naujos kartos, leidžiantis ištirti daugelio genų mutacijas vienu metu ir padedantis aptikti net sudėtingiausius genominius persitvarkymus, kurių negali nustatyti kiti genetinių tyrimų metodai. Tyrimui atlikti reikalingas nedidelis naviko audinio fragmentas. Šis tyrimas leidžia nustatyti visus keturis mutacijų tipus ir jis tinka visiems solidiniams, taip vadinamiems kietiesiems navikams. Kadangi yra ir kitų tyrimų, kurie atliekami iš naviko, kaip pavyzdžiui Oncotype X, MammaPrint, taigi palyginus su jais, šitas tyrimas yra neskirtas prognozuoti, koks bus paciento atsakas į chemoterapiją ir taip pat ar galimi recidyvai. Jisai yra skirtas, jo rezultatai padeda susieti nustatytas vėžio mutacijas su specifiniais registruotais taikininės terapijos arba imunoterapijos vaistais, arba su tais vaistais, kurie yra dar klinikiniuose tyrimuose. Taigi atlikus Foundation One CDX tyrimą ir išanalizavus naviko genomą, nustatomi genetiniai žymenys, kurie leidžia individualizuoti gydymą. Labiausiai jis tinka didžiausiai medicininiai poreikį turintiems pacientams. Tai yra pacientams, kuriems yra nustatyti reti arba neįprasti navikai. Pacientams, kuriems yra išnaudotos gydymo galimybės. Tiems pacientams, kuriems yra būdingi agresyvus ir taikomai terapijai atsparūs navikai. Tuomet, kai yra navikai be pirminio židinio ir tais atvejais, kai yra mažai tiriamosios medžiagos. Dar nepaminėjau, kad taip pat pateikiama informacija apie tai, kokie klinikiniai tyrimai vyksta ir tie pacientai taip pat gali pareikšti norą ir dalyvauti tuose klinikiniuose tyrimuose. O tie tyrimai atliekami universiteto, jūsų universiteto laboratorijose? Šie tyrimai, šis paskutinis, yra atliekamas Vokietijoje. Na, bet mūsų universiteto laboratorijose vykdomi irgi įvairūs tyrimai. Mes ieškome, kaip genetinės mutacijos arba genetiniai variantai gali įtakoti paciento eigą ir atsaką į gydymą. Onkologijos instituto onkologijos mokslo laboratorijoje jaunesnioji mokslinė bendradarbė Greta Gudaitytė kaip tik ruošia medžiagą ląstelių gyvybingumo tyrimams. Šiuo metu kolegija turi vieną iš krūties vėžio ląstelių linijų, mes tas ląsteles įsigijame iš ląstelių banko
Ir su ląstelėmis dirbame keliomis kryptimis. Tai viena iš jų, tai mes ieškome įvairių vaistų, kurio galėtų veikti vėžinės ląsteles. Tai dirbame ir su aspirinu, ir su resveratroliu, ir su... Astaxantinu. Tai yra įvairiom medžiagom, kurios tikimasi, kad gali turėti prieš vėžinį poveikį. Dirbu su vėžinėmis ląstelėmis ir keičiu terpę. Šiuo metu taip pat va yra paruošta lėkštelė tolimesniem darbam, tiriant ląstelių gyvybingumą. Tai dabar galėtumėte pakomentuoti, kas čia taip įdomiai juda? Čia yra baltymų analizės metodas toksai. Tai ant šios membranos mes turime baltymus, ant jų vėliau pilame antikūnus, kurie atpažįsta konkrečius baltymus ir galime stebėti, kaip aspirinas konkretų baltymą ląstelėje paveikia. Tai aš konkrečiai ieškau, kokius baltymus aspirinas paveikia ir kokiu būdu pasireiškia jo tas priešvėžinis poveikis. Taip pat dar viena tyrimų kryptis šitame institute, tai yra radiobiologiniai tyrimai. Ir atliekant šitus tyrimus, mes ląsteles švitiname su jonizuojančia spinduliuote ir ieškome taip pat įvairių medžiagų, vėlgi tų mano minėtų molekulių, kurios padėtų įjautrinti mūsų turimas vėžinės ląsteles jonizuojančiai spinduliuote. Taip pat atliekami tyrimai ir su chemoterapiniais vaistais. Būna ir tokių atveju, kai yra nustatoma mutacija, bet dar nėra taikininės terapijos. Na, ir todėl reikalingi įvairūs moksliniai tyrimai, kurie taip pat padėtų nustatyti įvairius galimus taikinius ir vėliau farmacinės kompanijos galėtų sukurti vaistus. Reklaminė pertraukėlė, po kurios bus labai daug, labai naudingos mums visiems informacijos. Po reklamos matysite, ar tikrai supratimas apie vyriškumą keičiasi su metais? Gal nuo 40 metų vis labiau pradedi girdėti tam tikrus dalykus. Privalomi vaikų ir suaugusių skiepai. Kodėl jie reikalingi? Iš tikrųjų, didelis yra pacientų srautas šiuo metu. Vien dėl to, kad yra pakilimas sergamumo gripo ir peršalimo infekcijų. Už ką atlikėjas Stano dėkoja pacientų vardu? Aš suradau Polą dėl to, kad aš pats noriu prisidėti prie gerų darbų. Sibet lažybos, Sibet lažybos, Sibet lažybos. Generalinis laidos remėjas Dur Dental. Sibet lažybos, Sibet lažybos, Sibet lažybos. Generalinis laidos remėjas Dur Dental. Pokalbį apie mūsų mylimų ir gerbiamų vyrų sveikatą pradedame nuo statistikos. Pasirodo, vyrai mūsų gyvena 11 metų trumpiau negu moteris. Du kartus rečiau negu moteris eina pas savo šeimos gydytoją pasitikrinti sveikatos. Nuostabi programa – širdies ir kraujagyslių ligų profilaktikos programa, kuriai šiais metais skirta 7,5 milijono eurų. Joje dalyvavo tik tai 47% vyrų. Prostatos vėžio programa – labai labai svarbi. Tai joje dalyvavo tik tai kas ketvirtas vyras. Nelabai klauso mūsų vyrai, mūsų moterų. Labai tikimės, kad jie paklausys labai išmintingų vyrų. Teatro ir kino aktoriui, renginių vedėjui Dariui Petkevičiui jau kuris laikas reikia daugiau jėgų. Su žmona Aiste jie supoja pusantro mėnesio dukrytę Mėtą. Iš ankstesnės santokos turintis paauglius dukrą ir sūnų, 46 metų vyras sako, kad vėl patiriama tėvystė šį kartą išgyvena kitaip. Kitoks tapo ir požiūris į patį vyriškumą. Jis pastebėjo, kad dabar tenka labiau pasistengti, norint išlaikyti gerą savijautą. Tik
su amžiumi, su metais tu supranti, kad egzistuoja tam tikros priežastys, tam tikros pasekmės visų tų dalykų, kurie, sakykime, būnant tau iki 40, net tu juos nekreipi dėmesį. Negali suprasti dėl to, kad įvyksta virsmas. Pasikeičia tavo raumenynas, nori, nenori, viskas pasikeičia ir tu neturi to pojūčio. Tu jį paskui surandi, tu bandai atrasti, kaip su tuo gyventi, kaip vėl kažkaip tai kitokiu būdu judėti. Mėgstantis sportuoti ir jau išbandęs boksą, šachmatus, turizmą ir rankinį, šį kartą Darius džiaugiasi atradęs badmintoną. Sako, per 1,5 valandos trunkančią treniruotę galima iš savęs išspausti viską iki paskutinio lašo. Čia vat mano atradimas yra badmintonas, kur yra ir kardio treniruotė labai gera ir ta prasme ir fizinis krūvis, kuris padeda man nu, kažkaip tai išbalansuoti tą svorį, nes tokiam amžiui labai keista, bet tas svoris gali 2+, 2- labai greitai. Intensyvaus sporto nauda, bet kurio amžiaus vyrui pripažįsta ir habilituotas mokslų daktaras, Lietuvos sporto universiteto profesorius Albertas Kurvidas. Pirmiausia, jis atskleidžia, kiek judėti reikia per savaitę. Patys naujausi moksliniai atradimai dabartiniu metu rodo, kad optimalus fizinis aktyvumas, o jis yra toks, kai judam ne mažiau kaip 300 minučių ir pusė to judėjimo 300 minučių turi būti pakankamai dideliu intensyvumu, ar su dviračiu važiuosim, ar eisim į kalnus, ar vaikščiosim į nukalvotom vietom, ar plaukiosim. Ir dar į savaitę apie 2 kartus reikia atlikti jėgos pratimus. Taigi tokia fizinio aktyvumo dozė, kur aš dabar atskleidžiau, yra labai efektyviai kovoja prieš naujausiai tyrimai 40 lėtinių ligų. Aš mėgstu žaisti futbolą ir stengiuosi, kad nemažiau į savaitę kaip porą kartų pakelnot svorius, nes vyrų lytiniai sveikatai labai svarbu suaktyvinti vyriško lytinio hormono testosterono sintezę, o jis labai gerai suaktyvėja atliekant pratimus su svoriais. Tai vat ir bus vyrų lytiniai sveikatai. Be abejo, reikia ir suaktyvinti kraujotaką, jeigu šnekam apie prostatos vėžinės ir kuo mažiau sėdimo darbo, kad būtų reikia, nors į valandą po vieną kartą atsistoti reikia ir be abejo pramankštinti, daug tempimų pratimą atlikinėti. Man visada buvo nuostabu, mano senelio pusbrolis, amerikonas, Čikagoje gyveno, ten kai atvažiuodavo, palygindavo, ten man buvo kiek čia, iki 10 metų, bet tais laikais iš tokio užsienio atvažiuoja amerikonai ir jie, palyginus amžiaus ten jau apie 70 metų, bet jie atrodo jaunai, jaunatviški, ten vitaminus geria, papildus geria. Kaip pasakoja Lietuvos privačių urologų draugijos prezidentas, gydytojas urologas Ramūnas Kerpauskas, vyriškos sveikatos pagrindą sudaro gerai funkcionuojančio vyro lytinė ir urologinė sistemos. Tai yra tvarkingas sveikas šlapinimasis ir gera potencija, kas reikalinga kiekvienam vyrui nuo jaunystės iki gilios senatvės. Virš 45 metų didžiulė grėsmė vyrams jau yra prostatos susirgimai ir tokia pati grėsmingiausia lyga tai prostatos vėžys. Tai yra kartais neteisingas supratimas, kad prostata lygų potencija. Tikrai taip nėra, jinai turi įtakos, jos lygos turi įtakos, bet vyro erekcija sutrikimam labai turi reikšmės kraujotakos sutrikimai, varpos kraujotakos sutrikimai vyresniam amžiuje. Tai būtų labai pagirtina kreiptis jau virš 45 metų pas urologą, būtinai. Pradėjau galvoti, gerai, tai kuo ta prostata, tas dalykas, organas tavo, skiriasi nuo danties, nuo ausies. Tai yra labai svarbus, gyvybiškas, visom prasmėm. Bet su prostata yra kiek kitaip. Jį kartais gali ir neduoti. Labai ilgai tyli. Toks niuansas, tokia paslaptis. Dar vienas aspektas, kad tai yra intimu ir kad visiškai šalia yra ta sąvoka vyriškumas. Kad neatsirastų tų problemų, kaip jūs siūlytumėt vyrams savo šitą vyrišką sveikatą stiprinti? Čia daugiau budrumas, laikų kreipimasis vaidina pagrindinė rolė. Labai sveika yra fizinis aktyvumas. Ar sutiktumėte, kad ir kai kurie papildai kažkiek gali palaikyti vyro žvalumą, darbingumą, nuotaiką, na ir kartu žinoma potenciją? Taip, vienareikšmiškai tai vyrui gali padėti.
Reikėtų labai atsižvelgti į preparato sudėtį, kokių ten vaistažolinių medžiagų yra. Ir priklausomai nuo to, aš manau, kad pacientui, dar nesergančiam rimtai, būtų didelė nauda kartais pavartoti vaistažolinius preparatus. Ir ypač potenciją pagerinti yra tikrai labai daug priemonių, preparatų. Mano gyvenime visada didelę vietą užėmė renginiai. Scenarijų rašymai, konceptų mąstymas, sugalvojimas ir sprendimas, režisavimas. Nėra toks reguliarus maitinimas ir tas akivaizdu, nes nu, naktį pavalgius užkandiniai, kur nors grįžtant iš kokio kito miesto, greitai iššoki, paimi. Šiuo organizmas kenčia. Tai va, bet tada tu turi kažkaip tai kompensuoti. Jeigu fizinis aktyvumas dar labiau didėja, tai tada pilna yra gerų įrodymų, kad galima ir tiesiog rekomenduojama vartoti įvairių papildų, kad papilduose būtų įvairių ir natūralių stimuliatorių, ypač vitaminų, kad būtų. O papildų yra? Jūsų... Mano racione? Taip. Papildai vyrams, kad tu ten turi pasirūpinti. Bet jeigu ne jų žmonos, tai vargiai. Jiems vyrams ir liktų pasąmonė. Tai aš jau pastebėjau tą pakuotę pas save namuose. Ir taip aš, nu, taip kaip čia, visą laiką yra, tai neklausiu, sako, nu, čia išgerk, tai išgerk. Tie papildai, tai čia būtent jau vyriški kažkokie. Taip, vyriški specialiai skirta energijai, prostatai, potencijai. Ta prasme, kad, nu, tai su amžiu, nuo streso tikriausiai. Nuo streso, taip. Esmė ta, kad tikrai aš turiu energijos, bet gaunu tą rezultatą, kurį noriu. Netgi vartojant tai kaip ir profilaktika. Dabar šeimoje mes, nu, kaip čia, mes aplinkybėse, mama ir dukra tai labai natūralės. O tėtis, nu kaip, aš irgi vertinu natūralius preparatus, taip sudėti pasižiūrim ir protingas pasirinkimas. Šiomis dienomis daug kalbama apie dovanas. Ir be abejo, visi suprantama, kad pati geriausia dovana gali būti vienas kitam sveikata, apsauga nuo ligos, o nėra geresnės apsaugos nuo ligų, kaip skiepai. Ir tik tai 28 ligos yra tokius, nuo kurių mes galime apsisaugoti patys, apsaugoti savo vaikus, anūkus skiepais. Ir neduok Dieve, tėvams išgirsti, jūs netekote savo vaiko tik todėl, kad jis nebuvo paskiepytas. Taigi labai rimtai apie nuostabų dalyką – skiepus galinčius išgelbėti gyvybės. Įdėmiai klausykime. 1796 metais mokslininkas Edvardas Jenneris atliko beprotišką eksperimentą, kurio metu iš melžėjo Saros Nelmė rankos pūlingų puslelių jis ištraukė šiek tiek pūlinio ir šį sušvirštė visiškai sveikam 8 metų berniukui. Nuo tos dienos praėjo daugiau nei 200 metų ir dabar vakcinavimas arba kitaip skiepai yra vienas svarbiausių žmonijos išradimų, kuris padėjo išnaikinti daugybę užkrečiamų ligų. Šių dienų visuomenėje esame išnaikinę raupus, baigė išnykti poliomielitas, o tokios lygos kaip tymai ir raudoniukė yra sparčiai likviduojamos. Vakcinos arba skiepai yra biologiškai aktyvios medžiagos, kurias pavartojus mes sužadinam mūsų gynybinius mechanizmus, nesukeldami lygos, sužadinam gynybinius mechanizmus apsaugot nuo vienos ar kitos lygos. Vilniaus universiteto vaikų ligų klinikos profesorius Vytautas Usonis teigia, kad nors šiuo metu skiepų tema yra labai kontroversiška, jis rekomenduoja skiepyti vaikus ir pabrėžia, kad nuo 1993 metų Lietuvoje yra naudojamos tik tarptautinius standartus atitinkančios vakcinos. Nuo 93 Lietuvoje yra skiepijamos tik tai tarptautinius standartus atitinkančios vakcinos. Ar jos būtų valstybės perkamos, ar jos būtų apmokamos šeimos sąskaita, bet labai, labai kategoriškas kietas reikalavimas. Profesoriaus teigimu šiuo metu medicina yra labai stipriai pažengusi ir galime pasidžiaugti, kad Lietuvoje yra visiškai likviduotas poliomielitas. Taip pat šiuo metu Lietuvoje turime ne tik 6 pagrindinius skiepus, kurie yra skiepų kalendorijoje, bet ir vakcinas, kurios gali padėti apsisaugoti nuo žmogaus papilomos viruso ar pneumokoko. Atsirado naujos kartos poliomielito vakcina ir Lietuva yra valstybė savo
daugiau nei 1000 metų istorijoje pirmą kartą tarptautiniai bendruomeniai deklaravo, kad poliomielitas Lietuvoje yra likviduotas, Lietuvoje nėra poliomielito. Ir taip toliau naujos kartos kokliušo vakcina, toliau kombinuotos vakcinos, kad apsaugoti vaikus nuo bereikalingų dūrių, kai galima sudėti į vieną vakcininį preparatą įvairius antigenus, tada pneumokokas, tada žmogaus papiliomos viruso vakcina, vėlgi kol kas tik mergaitėms, aš tikiuosi, kad ir berniukams ateityje tas atsiras. Ir vis dėlto atsiranda vaikų, kurių negalima skiepyti dėl sveikatos būklės. Šių asmenų saugumą garantuoja saugi visuomenė, kurią, pasak profesoriaus, užtikrina paskiepyti žmonės. Visuomet yra asmenų, apie vaikus kalbant, visuomet yra vaikų, kurių negalima skiepyti dėl jų sveikatos būklės. Tokių vaikų vėlgi priklausomai nuo to, apie kurią vakciną, apie kokią vakciną kalbam, yra nuo 1 iki 5%. Jų negalima, net jeigu tėvai norėtų, tai lėtinės lygos, imuninės sistemos lygos. Ir šitų vaikų saugumą užtikrina būtent visuomenės imunitetas. Taip sakant, jie gali gyventi normalų gyvenimą, jie lanko vaikų kolektyvus, jie yra visuomenė ir jie yra saugus dėl to, kad saugus yra visi aplinkui. Kasmet Lietuvoje yra skiepijama 1000 vaikų. Infekcijų kontrolės tarnybos vadovė Miglė Budrienė teigia, kad šiuo metu pasaulyje yra skiepijama nuo 28 užkrečiamų ligų. Štai ką tik matėme mamytę su suneliu Emilis. Jisai buvo paskiepytas nuo pneumokokinės infekcijos, tai yra būtent nuo plaučių uždegimo. Emilis yra skiepimas visais privalomais skiepais. Džiaugiamės, kad mamytė sutinka ir noriai atveda vaikelį būtent skiepams. Šiuo metu pasaulyje iš vis yra skiepijami nuo 28 infekcinių ligų. Vaikai pagal planinius skiepijimus yra nuo 14 būtent infekcijų skiepijami nemokamai. Kalbant apie suaugusius, tai reikėtų atkreipdėmėsi, kad suaugusiai kas 10 metų yra revakcinuojami nemokamai nuo stabligės ir difterijos, taip pat yra nemokamai rizikos grupės skiepimus nuo gripo ir pneumokokinės infekcijos. Atšalus orams vis daugiau dėmesio skiriame savo sveikatai, imuniteto stiprinimui ar susimastome apie skiepus, kurie gali padėti išvengti klastingos ligos gripo. Infekcijų kontrolės tarnybos vadovės teigimu, nors skiepų kabinetas dirba visą dieną, specialistams darbo netrūksta. Skiepų kabinetas kiekvieną dieną dirba nuo 7 valandos ryto iki 8 valandos vakaro. Iš tikrųjų, didelis yra pacientų srautas šiuo metu, vien dėl to, kad yra pakilimas sergamumo gripo ir peršalimo infekcijų. Tad pacientai kreipiasi, norėdami pasiskiepyti nemokamai nuo gripo ir nuo pneumokokinės infekcijos. Tai šie skiepai gali būti tą pačią dieną suleidžiami kartu. Labai daug kreipiasi pacientų, norėdami pasiskiepyti ne tik nuo gripo ir pneumokokinės infekcijos, bet ir nuo meningokokinės infekcijos, tymų taip pat, kadangi dabar buvo protrūkis Lietuvoje, taip pat nuo difterijos, stabligės ir nuo kitų infekcinių ligų. Kalbant apie mokamas, tai būtent nuo erkinio encefalito. Tėvai yra atsakingi už savo vaikų sveikatą ir gerovę, tad sprendimas skiepyti vaikus ar ne yra patikėtas jiems. Medikai vieningai sutarė, kad labai svarbu, jog tėvai suprastų skiepų naudą ir reikiamybę. Dviejų vaikų mamos ir prekinio ženklo Step by Step Fashion įkūrėjos Jūratės Stepanavičiūtės teigimu, vaikai turėtų būti skiepijami siekiant užtikrinti ir kitų vaikų saugumą. Vaikai tai yra labai didelė atsakomybė, todėl manau, kad vis dėlto reikėtų juos skiepyti ir nelabai norėtųsi, kada vaikai eina į kažkokį kolektyvą, ugdymo įstaigą, kad vis dėlto ten būtų neskiepytų vaikų, kurie kai kada gali virsti, kaip sakant, šituo ligų šaltiniu. Moteris neslepia, kad jos vaikai yra skiepyti visais privalomaisiais skiepais. Taip pat šeima planuoja apie skiepus nuo erkinio encefalito, kadangi gyvena gamtos apsuptyje. Mano vaikai yra skiepyti visais privalomais skiepais, kurie yra nurodyti reglamentuoti valstybės, sakykime, ar ne. Tačiau svarstau apie galimybę skiepyti juos papildomais skiepais, kadangi gyvename gamtos apsuptyje. Ir iš tiesų pamatome reikiamybę, jog reikėtų apsisaugoti, sakykime, ir nuo to paties erkinio encefalito.
Jūratė Stepanavičiūtė sutinka su medikais, kad sprendimą dėl skiepų naudos reikėtų leisti priimti specialistams, kurie tam skiria visą savo jėgas. Aš manau, kad kiekvienas iš mūsų esame tam tikros srities specialistai, todėl lygiai taip pat, kaip kažkas, kaip sakant, varo automobilį ar ne, taisyti ir ieškoti priežasties, dėl ko jis sugedo, ar galų gale kreipiamės į teisininką tam tikrais teisiniais klausimais, tai lygiai taip pat šiuos dalykus, kas susijęs su medicina, norėtųsi vis dėlto palikti medikams spręsti. Ir, kaip sakant, kol nėra rimtų kontrargumentų, dėl ko aš turėčiau neskiepyti vaikų, vis dėlto aš renkuosi skiepyti. Lapkričio 28 dieną įvyko trečius metus iš eilės vykstantis Sveikatos apsaugos ministerijos apdovanojimai, kuriuose buvo apdovanoti žmonės, organizacijos ir iniciatyvos, skatinančios ir įkvepiančios rinktis aktyvesnį, sveikesnį, įdomesnį gyvenimo būdą. Už iniciatyvą rinktis kitokį gyvenimą buvo apdovanota platformos vakcina abc.lt įkūrėja Giedrė Petkevičė. Labai džiaugiamės, kad ši mūsų platforma projektas buvo pripažintas ir tai yra įrodymas, kad ne tik mums jis yra svarbus ir iš tikrųjų tai yra apdovanojimas visiems tiems, kurie padeda atsakyti klausimus, tiems medikams, rezidentams, profesoriams, kurie laisvų laiku grįžę po darbo, dar turi laiko neatlygintinai sėdėti knygose, internete ir paruošti profesionalius atsakymus. Tai čia yra didelis ačiū jiems. Vakcina ABC įkūrėjos teigimu – tai yra informacinė platforma gyventojams, kurie turi klausimų ar dviejonių skiepų tema. Platformoje kiekvienas norintis gali pateikti klausimą ir sulaukti profesionalaus specialisto atsakymo. Giedrės Petkevičės teigimu – užduodamų klausimų įvairovė stebina. Platforma gyvuoja jau 3 mėnesius ir prie jos prisijungia tiek Vilniaus universiteto medicinos institutas, tiek garbus profesoriai, rezidentai, teoretikai bei praktikai ir jie dalinasi savo žiniomis ir žmonėms padeda įveikti jų abejones, nes abejoti apie skiepus nėra blogai. Blogai yra dėl to abejojimo nesimti jokių veiksmų ir galbūt nesiskiepyti, žiūrėti, ką kiti daro. Prieš paleidžiant platformą, skeptikai sakė, kad greitai man čia nusibos, nes klausimai temos jums kartotis, tačiau aš net nespėjau perskaityti visų klausimų, dar yra daug neatsakytų klausimų pašto dėžutėje, nes kiekvienas klausimas yra skirtinga žmogaus šeimos istorija ir labai labai individualus. Tai pradedant nuo tokių labiau abstrakčių, pavyzdžiui, kodėl niekas negresia medikams, kurie yra antivakseriai, kurie atvirai atėjusiai į šeimą sako, kad aš tavo vietoj geriau nesiskiepičiau. Tai na tokių abstrakčių iki labai informatyvių, pavyzdžiui, kuo skiriasi gyvos nuo negyvų vakcinų. Ir vis dėlto abejoti skiepų nauda nėra blogai. Blogai yra nesimti veiksmų ir patikėti nepatikrintą ir neretai melagingą informaciją. Jeigu turite klausimą abejonę apie skiepus, tikrai labiau patariu nueiti į svetainę www.vakcinabc.lt, vakcina ABC, ir ten užduoti klausimą, ir na, tai nebus portalas naujienų, kai iš karto pačią akimirką gausi atsakymą, nes užtrunka laiko šiek tiek, bet kantrybės ir na, jūsų pašto dėžutė įkris atgal informuotas atsakymas ir padėsiantis jums priimti informuotą sprendimą. Išsiskiriame trumpam reklaminiai pertraukėlį, po kurios būtinai susitikime vėl. Po reklamos matysite, už ką atlikėjas Tano dėkoja pacientų vardu. Aš suradau Polą dėl to, kad aš pats noriu prisidėti prie gerų darbų. Sibet lažybos, Sibet lažybos, Sibet lažybos. Generalinis laidos remėjas Dur Dental. Sibet lažybos, Sibet lažybos, Sibet lažybos. Generalinis laidos remėjas Dur Dental. O skirelės ašių daktarė šiandien ypatingas. Dėkoja onkologiniai pacientai organizacijai Pola,
Tai skaidri ir nepriklausoma onkologinių pacientų interesus atstovaujanti organizacija, kurios misija dėti visas įmanomas pastangas, kad pagerinti onkologinių pacientų ir jų artimųjų gyvenimo kokybę. O organizacijos siela – Šarūnas Narbutas. Pabendraukime ir su juo, ir su šalia jo esančiais specialistais. Mokslininkus ir medikus pasiekė geroji žinia. Po ilgos pertraukos vėl pradėjo veikti vėžio registras, onkologinius susirgimus pradėjęs registruoti dar 1957 metais. Kaupiami, sisteminami ir analizuojami duomenys apie sergamumą vėžiu padės efektyviau tirti susirgimus, planuoti gydymo ir prevencijos priemonės. Vėžio instituto direktoriaus pavaduotoja mokslui ir plėtrai, laikinai einanti direktorės pareigas profesorė, habilituota mokslų daktarė Sonata Jarmalaitė pasakoja, kad registro atnaujinimo dokumentai pradėti tvarkyti 2017 metais, geranoriškai padedant švietimo, mokslo ir sporto bei sveikatos apsaugos ministerijoms ir informaciją teikiančioms gydymo įstaigoms. Dabar turime ne tik tai statusą sutvarkytą, bet pirmuosius paskelbtus duomenys. Tai yra jau statistika, kurią remiantis galima formuoti vėžio kontrolės politiką. Ypatinga vėžio registro svarba pažymi ir Lietuvos sveikatos mokslų universiteto ligoninės Kauno klinikų vadovas profesorius habilituotas mokslų daktaras Renaldas Jurkevičius. Tai yra didžiulis turtas ir labai svarbus dalykas. Tai mes šiandien turbūt galėjom pasidžiaugti, kad jo veikla yra tęsiama. Mūsų onkologai įvairių turbūt pastangų dėka, skaitant ir profilaktinės tarnybas, ir galbūt pagerėjusios diagnostikos dėka, gydymo sąlygų dėka, sugeba geriau tą vėžį gydyti. Tai čia aš tikrai dėkuot galėčiau daugybė žmonių, kurie dirba šiais laikais. Onkologija yra sudėtinga specialybė. Visgi sveikatos apsaugos viceministrė Kristina Gerolienė apgailestauja, kad neretai gydytojams onkologams tenka susidurti su situacija, kai vėžys diagnozuojamas jau pavėluotai. Vėlai yra diagnozuojamos onkologinės ligos, ne pradinėse stadijose, kai galime daugiausia padėti pacientam na, ir kaip ir ta prasme, užtikrinti, kad jie visiškai pasveiktų ir pamirštų tą savo ligą. Tai yra dėl to, kad tik maža dalis žmonių dalyvauja profilaktikos programuose. Valstybė skiria 10 milijonų kiekvienais metais. Ateikite, pasitikrinkite. Tai nekainuos. Ir be abejo, mes labai esam dėkingi Polatai yra pagalbos onkologiniam ligoniam asociacijai, kuri visą laiką ragina dalyvauti aktyviai. Mes tikimės, kad jie ir toliau aktyviai kartu su onkologais bendradarbiaus ir ragins, kad sveikoji populiacijos dalis turi galimybę pasitikrinti ir įsitikinti, kad jie yra sveiki. Džiaugiamės pacientų organizacijos Pola iniciatyva, mes skatinti pacientus, kuo daugiau dalyvauti profilaktikos programuose, na, ir tarkim, pacientus pačius susitelkti dėl savo ligos ir galvoti, kuo aš pats sau galiu padėti ir labai sveikintinos jų iniciatyvos ir apie sveiką gyvenseną. Pola pakankamai seniai atsiradęs junginys, dabar mes turim labai aktyvų jauną vadovą, prezidentą. Šarūną Narbutą, kurio veiklą mes labai džiaugiamės. Beje, Kauno klinikos neseniai mes esame įkūrę pacientų tarybą. Ir jos pirmoji prezidentų išrinktas, pirmininkų išrinktas Šarūnas Narbutas. Mes medikai iš vienos pusės dažnai matome tą problemą. Pacientai visai kitom akim jie mato. Mūsų filmavimo komanda veždama garbių medikų padėkas į Pola būstinę. Joje sutiko ir atlikėja, dainų ir knygų autorių, muzikos prodiuserį Stanislavas Staviskistano, kuris taip pat panoro tarti ačiū Pola prezidentui, įvairių tarptautinių organizacijų nariui Šarūnui Narbutui. Bet žinodami, kad ir jis pats grumėsi su vėžiu, pirmiausia pasiteiravome apie jo rūpesčius. Pagrindinis rūpestis, jisai nesikeičia, tai yra šeima. Na, o antras, ko gero, tai yra knyga. Knyga, kurią aš parašiau būtent apie tai, kas man nutiko per pastaruosius metus. Apie tai, apie ką yra jūsų laida, sveikata. Nuo gruodžio pradžios jau yra prekyboje ir tarp kitko dalis tų lėšų surinktų už pardavimą ir yra skiriama organizacijoms, kurios kovoja su vėžiu. Pola, pavyzdžiui. Tai ne veltui mes šiandien susitikom, nes tu atvažiavai su vežinas, nešinas didelę padėką. Kam jinai skirta yra?
Pirmiausia, jis skirta žmonėms, nes man asmeniškai pagalbos nereikėjo, aš ją ir taip suradau. Tačiau po to, kai aš viešai pradėjau kalbėti apie tai, kas man nutiko, aš supratau, kad daugybė žmonių, ypač provincijoje, susidūrė su vėžio diagnoze, negauna pagalbos. Pola tai yra ta organizacija, kuri atkreipia į tai dėmesį, kuri bendrauja, kuri ištiesia pagalbos ranką, kuri turi savo misiją tokią ir turi onkopsichologus, turi gydytojus, turi savo internetinį puslapį, kur žmonės kreipiasi ir išties randa atsakymus į klausimus, randa pagalbą. Tai yra be galo svarbu. Nors jūsų laidoje galbūt daugiau žmonės dėkoja daktarams už gerus darbus, tačiau aš suradau Polą dėl to, kad aš pats noriu prisidėti prie gerų darbų. Aš noriu, kad ir man kas nors kada nors padėkotų. Man Pola padeda tom, kad aš galiu realizuoti savo norą padėti kitiems. Tai aš spaudžiu dešinę Šarūnų Narbutų, aišku, ir labai džiaugiuosi, kad jisai savo nelaimę bando paversti ir iš tikrųjų pavertė pagalbą kitiems. Aš turiu į savo nelaimę, tai kad jis irgi, kaip ir aš, yra onkologinis ligonis. Labai džiaugiuosi šitą pažintim. Sveikas, Tomas. Sveikas, Šarūnai. Labai tau noriu padėkoti už tai, kad užsiėmė šitą veiklą visuomeninę, kuri yra labai svarbi. Bet tu pats esi susidūręs su šitom problemom ir žinai. Ačiū tau, kad tu pavyzdys ir pacientam, ir apie savo istoriją garsiai kalbi. Na ir žinom, kad knygos pristatymas čia, nu tai kartu tikrai darykim dalykus ir gelbėkim mūsų pacientus Lietuvoje. Bandom. Į šį susitikimą Šarūnas atskubėjo iš neseniai vykusios komandiruotės užsienyje, dar kartą įsitikinęs, kad Lietuvoje onkologinių ligų gydymas yra aukščiausio europinio lygio. Matom, su kokiais iššūkiais susiduria onkologiniai pacientai visam pasauliu, bet čia reikia svarbu paminėti, kad mūsų pacientai neturi skubėti lėkti gydytis į užsienį. Iš tikro ir kelis kartus atsivežėme vairius profesorius iš užsienio, kaip Cambridge'o, pavyzdžiui, profesorių, ir jie, būdami mūsų gydymo įstaigose, ar ne, universitetinėse ligoninėse, sako, jūs turit viską, ką turim mes. Ir savo pas jūs eilės dar yra gerokai trumpesnės. Tikrai daugeliu atveju, nu, galima sakyti, keturiais atvejais iš penkių. Lietuvos onkologai gali gydyti taip pat kaip geriausiose vakarų Europos ligoninėse. Kaip pavyzdį galiu paminėti, pavyzdžiui, kad vėžio institute kiekvienas pacientas, nesvarbu kokia liga besirgtų, jį gydo 14 specialistų komandą. Tikrai didelis dėkui onkologam už tą dabartinę priežiūrą, kurią mes galim gauti. Dėkojame, gerbėmėjai, kad būtė šią valandą su mumis kartu. Šiomis dienomis mes girdime ir matome įvairių patarimų, psichologai patarė, kaip elgti šiomis dienomis. Ir pasirodo, vienas patarimas labai paprastas ir man labai patiko. Kiekvieną vakarą apmastyti, kiek gerų darbų šiame iki kalėdinėme laikotarpyje aš padariau kitiems žmonėms. Nes pasirodo, darant gerus darbus kitiems žmonėms, mūsų organizme išsiskiria laimės hormonai, kurie padeda apsisaugoti nuo visų ligų. Taigi skubėkime daryti gerus darbus kiekvieną dieną. Šią ir visas kitas sveikatos medžio laidas jūs galite dar kartą peržiūrėti internete TV Play sveikatos medis ir kartojimą per TV3 sekmadienį anksti ryte. Ačiū, kad buvote su mumis kartu ir iki susitikimo po savaitės 15 valandą per TV8 sekmadienį. Sibet, lažybos, Sibet, lažybos, Sibet, lažybos. Generalinis laidos rėmėjas Dur Dental.